Sveiki, kolegos. Sveiki, miestelėnai. Sveiki, svečiai. Labai džiaugiuosi, kad šitas pirmas renginys įvyko Raudonėje. Ačiū seniūne už pagalbą. Visų pirma, noriu padėkoti Jurbarko medžiotojams, klubų vadovams, jų nariams. Jūsų dėka tikrai ne vieną naktį ir vakarą teko pavargti tą šventę organizuojant. Ačiū Laimonai tau, ačiū direktoriai už tai, kad pasirinkote Jurbarką trofėjų parodai. Šventas Hubertas tai yra medžiotojų globėjas, kuris mus moko. Mus moko gerbti gyvūną, moko gerbti savo kolegą ir artimą. Aš tikiuosi, kad šita šventė, jeigu jūs visi pritartumėte, galėtų tapti tradicinė šventė Raudonėje. Mes jau būkų medžiotojai, tą tikrai apsimtume. Tad gero pasibuvimo, gero pasivaikščiojimo ir dar vienas didelis ačiū Mindaugui, klebonui Mindaugui. Mindaugui, ačiū tau labai, kad tu patikėjai mumis. Geros dienos, ačiū.